Taigi, draugai, šiandien pas mus svečiuose yra Arvidas, aukštas žmogus, legendinio Žalgirio liudininkas. Sakykime taip, ir dalyvis. Arvidas Venslovas, kuris parodys paslaptis vengriško patiklo Pörkelto. Arvidai, kuom surištas Pörkeltas su tavo gyvenimu? Taip jau atsitiko, kad Vengrijoje teko pagyventi keletą metų. Kadangi jau šiandieną vyrišką virtuvę perina mūsų svečiai, tai tegul jisai pabūs šiandieną MasterChef. Tikėkime, neapvilsiu jūsų virtuvės. Pristatom gradientus. Jautinos kulminė, cukriniai kaulai, saulėgražų aliejus, raudonieji svogūnai, šampinjonai, raudona paprika, malta raudonoji paprika, aštrioji paprika, česnakai, druska, pipirai, pomidorų pasta dar ir raudonas vynas. Dedame svogūnus. Ir kaitinsime iki gražaus geltono atspalvio. Svogūnai, manau, apkepė. Dedant saldžią papriką neturi būti labai didelio karščio, nes jeigu papuls ant sienelių, sakykime, arba per didelį karštį, paprika dega ir duoda kartumą. Įpilame truputėlį vandens. Pato, kad mes šiek tiek atvėsiname. Kad paprika nedegs. Kad paprika nedegs. Dedam mėsą. Ir tirštumą, sakykime, tą želatiną duoda. Sanariai. Ir cukrinis kaulas. Taip, tai dedasi cukriniai kaulai. Dabar ugnį turėtume šiek tiek primažinti. Dedam papriką, česnakus. Ir kaip minėjau, receptą pasakė vengras, virtuvė šefas, pomidorų pastą. Taip, ir truputėlį aštrios paprikos, aitriosios. Šiaip vengrai gamina aštriai. Uždengiam. Valandai tikrai. Viena iš būtinų sąlygų, kuo mažiau kilnoti dangtį. Ir sumažinti ugnį. Supjaustyti kopūstai. Truputėlį padruskinam ir dabar duos bandysim juos tam meilės kopūstą. Čia bus salotos. Tai kopūstus išminkime, dedame raudonų svogūnų. Ir vėl truputėlį pridedame morkų. Truputėlį su morkomis paminkame. Čia ruošiam salotas prie Pörkelto. Į vandenį dėsime druskos, cukraus. Truputėlį acto. Išmaišom ir paliekam pastovėti. Praėjo 40 minučių, pasižiūrim, kas čia pas mumis. Iš esmės, Pörkeltas turi būti labai tirštas. Bet tik tiek, kad kai verdam, aš verdu, visi pageidauja, kad būtų daug padažo. Tai man tenka laviruoti tarp to. Praėjo maždaug pusantros valandos. Tirštėjo truputėlį. Dedame pievagrybius. Pievagrybius deda ne visi. Vėl kaip pasakojo, čia yra skonio reikalas. Daug kur nededa, daug kur deda. Ir vynas. Apie porą šimtų gramų vyno raudono. Mūsų patiekalas išvirė. Vengrijoje vyksta Pörkelto čempionatai. Tai greičiau šventė. Visas miestelis renkasi stadione ir jo apylinkėse. Nemokamai dalinama mėsa ir kiekvienas norintis organizuoja savo komandą ir verda Pörkeltą. Turbūt Pörkelto ypatumas yra pagrindinis tas, kad kiekvienas virdamas jį deda savo gamybos maltą papriką, šviežią papriką ir vyną. Ir dėl to skoniai be abejo skiriasi. Aišku, kompetitinga komisija renka nugalėtoją, čempionai, kuris iškilmingai apdovanojamas. Tai tikrai įspūdinga šventė. Kaip vienam patiekalui, ta, ką man teko matyti, tikrai labai įspūdinga.